kažkas pasikabino. Kirtimą jokio nebuvo. Kažkas pasikabino. Ašarytis pasikabino. Va. Ašarytis pasikabino. Reklama prašo. Teleka, teleka. O, liuks, vo, maladės. Iš karto turi žinoti, pratis gyvų, ne pirmą kartą pagavom. Būs pirmą kartą pagavys, va šitį prieš kamerą, jau, o, liuks, ešeriukas. Įpratytus te man ešeriukai žino, kaip prieš kamerą elgtis, man jau patinka visai. Išauklytus, nu, viskas jums čia gerai, opa, opa. Так ты кто и токс? Так ты ленс. Типка будь что пати поляйдись. Во. Люкс. Žino, kaip ilgtis ešeriukų. Žadintuvus, mačiu. Pusė septynių reiškia. Eik, tu savo, nadat. Pusė septynių ešeriukų iškyvo. Reklamuojas graži. Išauklytus išeik, tu savo. Man patinka, kaip tieks. Išauklytus. Va, šikna jų. Tik tai. Opa, opa. Bye, bye. Lauk, lauk. Man kažkaip iškabinti tave, nu. Kuo labiau suksis, tuo sunkiau man čia. Supranti. Pasirodyti, jeigu labai netiksi. Va. Keitėjus. Lydekiuk, mažučiuks. Lydekiuks, tas pats. Mažučiuk, lydekiuks. Opa.
Kažkoks gybimėlis buvo. Kažkoks gybimėlis buvo. Akurėti. Turėtų būti ir lydekiukščių. Lydekiuks. Galėjo būti šarytis, ne? Galėjo šarytis vis dėlto. Vis dėlto šarytis. Vis dėlto. Paimsim tą vešytį. Labai čia nesitūsi. Paimsim tave šitaip. Labai nesitūsi. Va, tai čia biš didesnis jau biški bus. Pusė kilogramą. Va. Argi jums negraži reklama? Nu. Kėtėjau. Guminuką. Ap, ap. Va. Nagi. Argi negražu. Gražu labai. Labai įspūdinga. Nesversim. Apie pusę kilo. Nu, kad ir mažiau, kad ir daugiau. Nu, kur skirtas? Koks skirtas? Opa. Turėm kažkų, kažkas pasikabino tenai, anai pusėje ir lydekiuks, nu kas daugiau, kam daugiau čia pasikabinti, kad ne lydekiuk, karosgi nebas. Nors taip įdomi labai, labai įdomi čia. Lydekiuks, nu kas daugiau? Kam čia daugiau bus? Nu, aišku. Aišku, kad lydekiuk. Šarytis, kas daugiau? Šarytis, šarytis. Žinai, išsikelčia štai čia. Pabandam iškelti. Kelčia. Apapa.
короче, такие баллончики, эльзики, все килограмма, какой-то дырной, блин. Дырной шкет, но все килограмма. Гомнюкскокс. Шорлитис. Сеткалась рекельта, а куча тем дырнёте, не? Ка? Кишку? Ты ка, чтоб сетил? Но, мы ты как грожой. Хоп-па-па. А шары эти дорогие, если зеленые, да? Аж пускелинс някой будь. Будь-будь, аки пускелинс. Пускелинс, шары. А шары, дись, опа-па. На че добра? А, герей, сваркой, ну, плаки. Кипима помоти, блин. Лидзакюкс. Это что ты поем, лидзакюк? Не верится ты. Не самый. Не дидельс ты лидзакюкс. Ага, еще антра карта дали рупаешь. Вена карта век бирит была, побега. Водягу нуканула, мате, антра кардеви. Ирги шокс кокс пасекинс из тава пусис. Но, из мана пусис ирги герой. Из погаво. Из обладря кортини, мате. Ты ж антра карта, ирги ш антра карта. Из сексим тагу минуку. Як то не агаил мать тагу минука. Из тягичи. Pasimokėm, ir tu pasimokė, ir aš pasimokėm. Kitą kartą rimčiau sudalyvausim, bus didesnė biškinė. Va. Kitį hūkus. Va. Kitą kartą geriau sudalyvausim. Baik, baik. Siaups. Nu, piktumą. Siaups. Da tokia piktumą nebuvo. Ir belėt, piktumą kokia, siaubs. Čia pat pikčiau, žinau. Ne tik šiandien, bet ir viso šito sezono. Kiek aš išvėjau, pat pikčiausi. Nu, tai išsidavus. Ui. Varyk plėšikau toliau. Pasimokim ir tai ir aš. Būsim pratingesim dabar. Ir tai ir aš, bet sunkiau tau pagauti.
vienintelė kažkas. Taip kaip yra šerytis atrodo. Nu, iš kur tu čia toks? Iš prūtėjai gal, tai ką tu čia tik daryt man? Turns gal? Nes pagavis tokia maža, pieno, bėga, iki šitą.